Sekmadienis, rugsėjo 30 diena ir vykstame į dar vieną pažintinę kelionę aplink Lietuvą. Šį kartą ketiname pasiekti Zarasus ir iš Zarasų vykti iš anksto taip pat suplanuotu maršrutu aplink dalį Lietuvos. Na ir maršruto pabaigoje taip pat grįšime į Zarasus ir tokiu būdu ši kelionė bus baigta. Kaip matyti, rytas išties dar ankstyvas, iš esmės dar visiškai tamsu. Gana greitai pasiekėme Panevėžį. Panevėžys yra Aukštaitijos sostinė, taip pat penktasis pagal dydį Lietuvos miestas, jį pravažiuojame ir vykstame į Zarasus. Mūsų maršrutas į Zarasus vyksta pro Panevėžį, Anykščius, Uteną ir visas šis maršrutas nuo Šiaulių iki Zarasų sudaro 228 km. Pasiekėme Anykščius, tai taip pat miestas šiaurės rytų Lietuvoje, Aukštaitijoje. Na ir kaip matome, netrukus patekės saulė. Nuostabus saulėtekis, būtent tas ypatingas laiko tarpas, kai saulė pateka rytuose virš horizonto ir pasikeičia dangaus spalva. Važiuojame dar vieną miestą šiaurės rytų Lietuvoje, būtent Uteną, kuri yra Utenos aukštumoje, o Utenos aukštuma yra Aukštaičių aukštumos dalis. Pagaliau apie 8 valandą ryto pasiekėme Zarasus, tai būtent mūsų kelionės maršruto pradinis taškas. Na ir apie Zarasus plačiau buvo pasakojama praėjusios kelionės metu ir todėl galima išsamiau susipažinti peržiūrint ankstesnį video reportažą. Šeštadienis, rugsėjo 30 diena. Paskutinė mėnesio diena ir mes esame Zarasuose. Nuo ankstyvo ryto pasiekėme Zarasus ir esame kaip tik miesto centre prie paminklo kentėjusiems, kovojusiems ir žuvusiems už Lietuvos laisvę. Na ir ketiname dar šį sezoną turėti vieną maršrutą. Tęsėme kelionę aplink Lietuvą. Lietuvos, važiuosime Lietuvos-Latvijos pasieniu. Na ir iš Zarasų pasuksime link Stelmužės, įdomi vieta ir jau vien tuo, kad ten tebe auga garsusis Stelmužės ąžuolas. Na, vėliau įvažiuosime į Latvijos teritoriją ir trumpai pabuvoję Latvijoje, vėl grįšime į Lietuvą ir pasienio kaimais ir miesteliais vyksime iki Visagino. Ir nuo Visagino vėl grįšime į Zarasus. Toks yra šios dienos maršrutas. Tikimės, kad kaip visada kelionė bus puiki ir turininga, tinkama, įdomi. Šiandieną vyksta rudens mugė, taip vadinamas cukinijų festivalis.
spalis, nes, kaip žinia, ruduo yra derliaus metas ir derliumi galima džiaugtis vienam, galima kartu su visa bendruomenė. Ir šiandien Sėlių aikštėje, būtent Zarasų miesto Sėlių aikštėje, vyksta kasmetinė ūkininkų, vietos produktų gamintojų, mėgėjų augintojų, amatininkų ir kaimo bendruomenių mugė. Šventė išties įdomiai yra organizuojama, na, tradiciškai vyksta rajono vadovų ir svečių sveikinimai, taip pat seniūnijų kiemelių pristatymai, na, vėliau vyksta ilgiausios, sunkiausios ir originaliausios cukinijos rinkimai ir apdovanojimai, na, taip pat įvairių kaimo etnografinių kolektyvų pasirodymai, taip pat paties spūdingiausio patiekalo iš cukinijos varžytuvės, na ir taip pat įvairūs geriausių ūkininkų pavyzdžiui, bei gražiausių sodybų, savininkų apdovanojimai ir taip toliau. Tiesiog puikiai šventė. Vykstame mūsų numatytų maršrutų toliau, šiuo metu link Skelmužės kaimo. Na, matome, kad yra siauras kelias, vedantis į link šio kaimo, įdomus kraštovaizdis, įdomus reljefas, na, tiesiog puiki kelionė. Pasiekėme Skelmužės kaimą, tai yra kaimas Zarasų rajonas valdybėje, maždaug 14 km į šiaurę nuo Zarasų, ir kaimas yra prie pat Lietuvos ir Latvijos valstybinės sienos, už 1,5 km. Iš Zarasų į Skelmužę taip pat, kaip matėme, veda labai siauras, vingiuotas ir kalnuotas keliukas. Nepaisant, kad Skelmužės kaimas pats savaime yra įdomus ir istorinį požiūrį senas kaimas, tačiau labiausiai turbūt jis garsėja didžiuoju Skelmužės ąžuolu. Tai yra iš tiesų įspūdingas medis. Neabejotina, kad Skelmužės ąžuolas yra seniausias ir storiausias Lietuvoje augantis paprastasis ąžuolas, vienas seniausių ąžuolų Europoje. Be abejo, tai yra Lietuvos gamtos paminklas ir, kaip jau minėjome, jis auga Skelmužės kaime. Šiuo metu Skelmužės ąžuolo būklė yra gana sunki. Yra spėjama, kad Skelmužės ąžuolo amžius gali siekti 1000, 1500 ar net 2000 metų, tačiau tikslių išvadų, na, kol kas nėra. Esame prie Skelmužės ąžuolo, tai vienas seniausių, ko gero, Europoje ir ne tik, istorijos liudytojas. Na, yra manoma, kad Skelmužės ąžuolo amžius siekia 1500 metų, gal net ir iki 2000 metų. Tikslaus atsakymo nėra. Kaip matom, ąžuolas yra paramstytas, tačiau jisai gyvas, jis gyvena, auga toliau ir dar turbūt ilgai bus tikras istorijos liudytojas. Iš tiesų vaizdas yra įspūdingas ir pats medis yra, na, tiesiog nuostabus. Nuostabus tvirtybės, stiprumo įsikūnijimas. Apžiūrime ir šalia Skelmužės ąžuolo esančią bažnyčią, tai yra Viešpaties Jėzaus Kryžiaus bažnyčia, katalikiška bažnyčia Skelmužės kaime. Na, yra Lietuvos architektūros paminklas. Bažnyčia pastatyta 1650 metais.
Dar keletą įdomių faktų apie bažnyčią. Kaip minėjome, ji yra liaudies architektūros stiliaus, turi klasicizmo bruožą, ji yra medinė, stačiakampio plano. Na ir sienos yra iš tašytų rąstų ir apkaltos lentomis. Stogas dvišlaitis, na, šventoriaus vakarime pakraštyje taip pat yra medinė stačiakampė varpinė. Na ir po bažnyčią įdomus faktas, išmūrytose rūsiuose yra palaidoti Stelmužės dvaro šeimininkai. Trumpai apžiūrime įspūdingą taip pat išlikusi pastatą, tai yra vergų bokštą, keturkampis pastatas, storomis sienomis, pastatytas iš akmens. Na ir 17-19 amžiuje čia buvo dvaras, kurį iš pradžių valdė vokiečiai, vėliau dvariškiai Valujevai, kurie garsėjo savo žiaurumu ir būtent bokštas tarnavo kaip kalėjimas. Vykstame toliau, kertame Lietuvos ir Latvijos valstybinę sieną ir įvažiuojame jau į Latvijos Respublikos teritoriją. Privažiuojame Latvijos miestelį Medumą, lietuviškai vadiname Medumas. Na, senovės lietuviai vadino Medinas, tai yra gyvenvietė Latvijoje, ir vykstame apžiūrėti Medumo katalikų bažnyčios, tai yra katalikiška Jono Krikštytojo bažnyčia. Važiuojame patį Medumo miestelį, gyvenvietę, tai yra gyvenvietė Latvijoje, Daugpilio savivaldybėje. Na, pirmą kartą Medumas tarp kitų Sėlos valsčių minimas 1255 metais Lietuvos karaliaus Mindaugo dovanojimo akte Livonijos ordinui. Na ir Medumas ir jo apylinkės nuo seno priklausė lietuvių etninių žemių plotui. Trumpai pabuvojame Medume, oras šiek tiek lietingas, na ir grįžtame atgal į Lietuvą, netrukus pasieksime vėlgi Lietuvos ir Latvijos valstybinę sieną, būtent tai yra kelias Daugpilis Zarasai ir vėliau nepasiekę Zarasų pasuksime mūsų numatytų maršrutų toliau. Važiavę keletą itin mažų kaimų, pasiekėme Turmantą, būtent miestelį Zarasų rajono savivaldybėje, ir šis miestelis yra tik vienas kilometras į pietus nuo Lietuvos ir Latvijos valstybinės sienos. Na, tai įdomus senas miestelis su įdomia ir sudėtinga istorija. Miestelio aikštė yra trikampė, taip pat čia yra medinė Turmanto švenčiausia Jėzaus širdies bažnyčia, kuri pastatyta 1928 metais. Na, etimologiniu požiūriu Turmanto vardas yra sunkiai paaiškinamas, tačiau žinoma, kad 1789 metais yra minimas Turmanto dvaras ir kaimas. Apžiūrime Turmanto geležinkelio stotį, būtent stotis yra Turmanto miestelyje, vėlgi prie Lietuvos ir Latvijos sienos, tai yra geležinkelio Vilnius Turmantas ruožo pabaigoje. Na, stotis yra tarp Visagino ir Daugpilio, aptarnauja Turmanto miestelį, čia atvyksta keleiviniai traukiniai Vilnius Ignalina Turmantas, taip pat krovininiai traukiniai, atliekamos krovinių paslaugos. Na, taip pat reikia paminėti, kad stoties pastatų kompleksas yra kultūros paveldo objektas, na, iš tiesų įdomus pastatas. Pastatyta
būtent 1859-1860 metais tiesiant Sankt Peterburgo-Varšuvos geležinkelio liniją. Na ir tuomet ji vadinta Novo Aleksandrovsko stotimi, nes Lietuva tuo metu buvo carinės Rusijos okupuota. Apžiūrime Turmanto bažnyčią, kuri yra šiame miestelyje, ten Latvijos pasienyje. Pamaldos čia laikomos lietuvių ir lenkų kalbomis. Na ir pastatyta dabartinė medinė bažnyčia, kurią matome būtent 1928 metais. Bažnyčia yra stačiakampio plano su varpinės bokšteliu. Na ir metalinė tvora juose šventorių. Lankome ir Turmanto sentikių cerkvę. Būtent čia yra sentikių cerkvė, veikianti rusų stačiatikių, arba kitaip vadinamų sentikių maldos namai. Na ir cerkvė pastatyta 1933 metais, statyba užtruko 3 metus. Paliekame Turmantą ir vykstame toliau, Tilžės link. Dar prieš tai pravažiuosime nedidelį kaimą, Kimbartiškės, na ir gana greitai pasieksime Tilžę. Pasiekėme Tilžę, tai yra nedidelis kaimas Zarasų rajono savivaldybėje, šiaurinėme Drūkšių ežero krante. Kaimas yra nedidelis, tačiau įdomia ir sudėtinga istorija. Apžiūrime Pirmojo pasaulinio karo vokiečių statytus fortifikacinius įrenginius. Na, kaip žinia, per Zarasų kraštą ėjo fronto linija ir čia daugiau kaip 3 metus gyveno ir kariavo 2 vokiečių kaizerinės armijos divizijos. Daugiau negu 30 tūkstančių vokiečių karių, kurie sukūrė unikalią gynybos sistemą. Bunkeriai buvo itin gerai įrengti, sienos metro storio ir žemėmis užpiltas stogas, kuris patikimai saugojo jame buvusius kareivius. Įvažiuojame į Tilžės nedidelį kaimelį, taip pat kaip matome dešinėje plyti Drūkšių ežeras, tai yra didžiausias ežeras Lietuvoje. Na ir šituo ežeru tęsiasi Lietuvos Baltarusijos siena, o kito kranto beveik nematyti. Aplankome Tilžės švenčiausios mergelės Marijos karalienės bažnyčią, kuri yra Tilžės kaime, būtent Drūkšių ežero šiaurinėme krante. Na ir kaip matyti, bažnyčia yra tradicinio gyvenamojo namo formos, stačiakampio plano su bokšteliu. Na, o šventoriaus tvora yra iš akmenų mūro. Na, dabartinė medinė bažnyčia pastatyta 1928 metais.
nuostabus didžiausias Drūkšių ežeras. Tai yra didžiausias ežeras Lietuvoje, kurio plotas 4487 hektarai. Na, ežeras yra Zarasų rajono savivaldybės ir Baltarusijos Vitebsko srities pasienyje, tik 2 km į pietus nuo Lietuvos ir Latvijos valstybinės sienos. Vykstame iš Tilžės toliau, važiuojame ne pagrindiniu keliu Visagino link, tačiau pasukame siauru mažu keliuku, būtent iš esmės Drūkšių ežero pakrantę ir pravažiuosime tokius nedidelius kaimus kaip Padrūkšė, Juodiniai, Budiniai, Zavisiškė iki Liaudėnų, o vėliau jau pasieksime Visaginą. Na, čia sunku atskirti, kuris kaimas yra, todėl kad tai tęsiasi retai esančios sodybos, miškai, na ir įdomus, puikus, nuostabus kraštovaizdis. Važiuojame nuostabiu pušynu, iš tikrųjų puikus miškas, na ir netrukus pasieksime Liaudėnus, tai yra taip pat nedidelį kaimą Zarasų rajonas savivaldybėje ir tik 2 km į rytus nuo Visagino. Pasiekę pagrindinį kelią, pasukome Ignalinos atominės elektrinės link. Na, Ignalinos atominė elektrinė vienintelė Baltijos šalyse buvusi branduolinė jėgainė, kurioje nuo 2010 metų vyksta eksploatacijos nutraukimo darbai. Na, buvo planuojama, kad tai yra viena galingiausia pasaulyje Ignalinos atominė elektrinė būtent, kuri buvo statyta ne tik Lietuvos, bet ir buvusios Sovietų Sąjungos vientisos šiaurės vakarų energetikos sistemos poreikiams. Iš viso buvo suplanuoti 4 reaktoriai, tačiau pastatyti ir paleisti tik 2 reaktoriai. Na ir 1974 metais prasidėjo parengiamieji statybos darbai. Žinoma, gaila, kad elektrinės eksploatacija yra nutraukta, tačiau lieka viltis, kad artimiausioje turbūt ateityje elektrinė tikrai vėl galėtų veikti ir būti eksploatuojama toliau. Esame prie Ignalinos atominės elektrinės, apžiūrime šiek tiek teritoriją, infrastruktūrą. Na, elektrinė šiuo metu yra neveikianti, tačiau vyksta paruošiamieji darbai, keletą metų vyksta uždarimo darbai. Na, galbūt ateityje ji bus vėl paleista, čia jau sunku pasakyti, tačiau tai vienas svarbiausių Lietuvos energetikos objektų. Na ir matome reaktorius, matome pastatus, tai iš tikrųjų pakankamai įspūdingas objektas. Na ir pagaliau įvažiuojame į Visaginą, tai yra, kaip jau minėjome, miestas Lietuvos šiaurės rytuose, Utenos apskrityje, 40 km į šiaurės rytus nuo Ignalinos. Na ir tuo pačiu tai yra Visagino savivaldybės centras. Matome, kad miestą supa miškai, jis yra labiausiai į rytus nutolęs Lietuvos miestas. Prie miesto yra Latvijos ir Baltarusijos valstybinės sienos. Pietuose yra Visagino ežeras, o pietvakariuose Kukuižės nedidelis ežeriukas. Taip pat pastebime, kad mieste kelios plačios gatvės ir nedaug šalutinių gatvių. Yra suskaičiuota, kad visų gatvių ilgis yra 45 km. Reiktų taip pat paminėti, kad miestas labiausiai žinomas dėl prie miesto buvusios Ignalinos atominės elektrinės, kuri yra tik maždaug 6-7 km nuo miesto. Kaip žinia, elektrinė buvo atidaryta 1983 metų pabaigoje, o uždaryta 2009 metų pabaigoje.
Vėliau be abejo buvo planuota šalia buvusios atominės elektrinės pastatyti naująją Visagino atominę elektrinę, turint galvoje, kad iš esmės pakeitus senuosius reaktorius ir pastačius modernius šiuolaikinius mažesnio galingumo reaktorius, elektrinę tikrai būtų galima toliau eksploatuoti dėl to, kad yra gerai įrengta visa infrastruktūra, yra personalas, na ir panašiai. Reikia manyti, kad ateityje taip ir bus padaryta. Važiuojame sąlyginio centro link ir trumpam stabtelsime, bandysime apžiūrėti miestą šiek tiek išsamiau. Įdomu pasakyti, kad dabartinėje miesto teritorijoje anksčiau buvo keli nedideli kaimai, tačiau pradėjus atominės elektrinės statybas pradėti kurti ir naujo miesto planai. Na ir 1975 metais darbininkai atvežė ir prie pirmųjų daugiabučių namų pamatų pastatė didelį akmenį, riedulį, kurio kontūrai kažkiek primena Lietuvą. Na ir šitas akmuo tapo kertiniu miesto akmeniu. Apžiūrime Visagino miesto Šventojo Apaštalo Pauliaus bažnyčią. Tai yra katalikų bažnyčia, kuri yra šiame mieste. Na, istorija jos taip pat pakankamai sudėtinga. Bažnyčia pastatyta tik 1998 metais, tai yra jau nepriklausomoje Lietuvoje. Na, reikia pasakyti, kad 1989 metais prieš pat Lietuvos valstybės nepriklausomybės atkūrimą buvo įregistruota Ignalinos rajono Sniečkaus tuometinės gyvenvietės katalikų religinė bendruomenė. Įdomu ir tai, kad Visagino savivaldybė yra nedidelė, tačiau iš tiesų jauki teritorija. Prieš daugybę metų, milijonus metų, šią teritoriją slinkęs ledynas suformavo iš tiesų unikalų kraštovaizdį ir kaip galima matyti, iš tikrųjų teritorija yra kalvota, aplink plyti įvairaus dydžio ežerai, na ir kaip jau minėjome, netoliese yra didžiausias Lietuvos ežeras Drūkšiai. Einame apžiūrėti cerkvės, tai yra Visagino miesto Šventojo Kankinio Panteleimono cerkvė, kuri yra šiame mieste. Na ir istoriniai šaltiniai teigia, kad parengiamieji cerkvės statybų darbai buvo pradėti 1996 metų pavasarį, o 2000 metais rugpjūčio pradžioje cerkvė buvo pašventinta ir joje pradėtas laikyti reguliarios pamaldos. Na, miestas išties įdomus, unikalus tam tikrą prasme, specifinis, nes per tam tikrą laiką susiformavo savita būtent šalies paribio kultūrinė aplinka. Na ir naują šios vietovės kultūros klodą sukūrė miesto statytojai. Miestas yra daugiau kultūrinis, čia veikia baltarusių, lenkų, lietuvių, rusų, ukrainiečių, vokiečių bendruomenės. Svarbu pasakyti ir dar vieną įdomų faktą, tai būtent pasakyti apie miesto simbolį. Visagino miesto simbolis yra gervė. Būtent gervė pavaizduota ir šio miesto herbe.
Na, toks pasirinkimas tikrai neatsitiktinis, nes miestas, kaip žinia, įsikūrė šalia iki 2009 metų veikusios atominės elektrinės. Na, o gervė simbolizuoja atsargumą ir budrumą. Iš tiesų, tai yra labai įdomus miesto simbolis. Esame Visagine, tai yra miestas šiaurės rytų Lietuvoje. Jaunas miestas palyginus, pastatytas 1975 metais, būtent Visagino Ignalinos atominės elektrinės darbuotojams. Na ir maždaug 7 km nuo šio miesto yra Ignalinos, vadinamoji Ignalinos atominė elektrinė. Ir šiuo metu mes esam prie Visagino miesto simbolio gervės ir čia yra 2000 metais buvo užkasti palinkėjimai 2100 metų jaunajai kartai. 2100 metų jaunajai kartai dabartiniai miesto gyventojai, jaunimas užkasė savo palinkėjimus. Tai buvo padaryta 2000 metais balandžio 21 dieną. Na va, štai, taip kad miestas pakankamai įdomus, labai daug erdvės, būtent pritaikytas Ignalinos atominės elektrinės darbuotojams, kitiems gyventojams, na ir saugumo sumetimais miestas yra labai erdvus, gatvės itin plačios, daug erdvių, na ir mes jį apžiūrėsime šitą miestą ir keliausime toliau, šiuo atveju Visaginas yra tolimiausias mūsų maršruto taškas ir tikimės kitais metais, kitą sezoną kelionę pradėsime būtent nuo čia, iš Visagino. Tai keliausime toliau. Apžiūrėję Visagino miestą, keliaujame mūsų numatytų maršrutų toliau ir artėjame prie iš esmės paskutinio maršruto taško, tai yra Smalvos kaimas, taip pat Zarasų rajonas valdybėje, maždaug 11 km į pietvakarius nuo Turmanto. Na, tai taip pat yra įdomus istoriniu požiūriu kaimas, pavyzdžiui, apie Smalvų dvarą, žinoma, jau 1580 metais. Na, vėliau 1812 metais, kaip žinia, per Lietuvą keliavo prancūzų kariai ir kaimas buvo sudegintas, sunaikintas tuometinis vienuolynas, kuris veikė 1632 metais. Einame apžiūrėti Smalvų švenčiausios mergelės Marijos rožančinės bažnyčią, kuri yra šiame kaime. Kaip matyti, bažnyčia yra kaimo viduryje, būtent ties kelių sankryža ir kelių sankryža suformuoja atitinkamą specifinę nedidelę aikštę. Na, tai taip pat sudėtingos istorijos bažnyčia. Bažnyčia turi liaudies architektūros bruožų, yra panašių formų, viena bokštė, na ir taip pat yra žalvarinis varpas, kuris buvo nulietas 1780 metais. Važiuojame apžiūrėti Vitkūnų piliakalnio, kuris yra netoli kaimo, būtent valstybinėme miške, ir piliakalnis įsidėstęs tarp trijų ežerų.
Taigi vėl artėjame prie Zarasų, grįžtame į Zarasus ir mūsų maršrutas, kaip ir buvo planuota, bus baigtas būtent Zarasuose. Na, maršrutas savo ilgiu nebuvo itin sudėtingas, mes įveikėme daugiau negu 100 km, tai yra nuo Zarasų pro Stelmužę, Medumą, vėl grįžtant į Lietuvą ir keliaujant link Visagino miesto ir nuo Visagino miesto grįžtant atgal. Tačiau visumoje maršrutas tikrai įdomus, turiningas ir prasmingas. Na ir nedažnai tai būna, tačiau šiuo atveju galima privažiuoti prie pat ežero, Zaraso ežero, ir tai ir iš tiesų puiku. Būtent grįžame apvažiavę visą numatytą maršrutą ir Zarasuose jį baigiame. Na štai, grįžome į Zarasus vėl, apkeliavome gana ilgą ir įdomą maršrutą, pabuvojame Latvijoje, apžiūrėjome, lankėmės taip pat Stelmužės kaime, apžiūrėjome 1000-metį Stelmužės ąžuolą, na ir po to pasiekėme kitus miestelius, Turmantą, Tilžę, na ir Visagino miestą. Taip pat apžiūrėjome, buvome nuvažiavę link Ignalinos atominės elektrinės. Na, žodžiu, įdomus maršrutas, įdomi kelionė, nors jau rudeniškas oras ir ši popietė nėra itin saulė, tai kaip matom, saulė pasirodė gana trumpai, tačiau nelyja, nėra šalta ir šios dienos kelionę baigiame Zarasuose. Turėjome dar vieną galimybę aplankyti Zarasus, pabuvoti jame, tai būtent mieste, šiaurės rytų Lietuvos mieste, virš 7 ežerų iškylusiame mieste. Na ir iš tiesų, bet kurie atvykus į Zarasus, lankytoja, keliautoja, turista, pasitinka šis puikus, nuostabus kurortinis šiaurės rytų Lietuvos miestas. Tai, kaip jau minėjome, esame Zarasuose, pasiekėme Zarasus, tai buvo mūsų šios dienos maršruto pradžia ir maršruto pabaiga. Na ir kelionė dešimtoji kelionė aplink Lietuvą ir mes pratęsėme šią idėją apkeliauti Lietuvą pakraščiu, tai yra maksimaliai kiek įmanoma ties valstybinė siena ir nuo Šventosios, tai yra nuo Baltijos jūros iki Baltijos jūros. Na, Baltijos jūros iš kitos pusės nepasieksime šiais metais, atidėsime kitų metų kelionėms, tačiau visą pasienio teritoriją Lietuvos ir Latvijos pravažiavome, tai yra iki pat Zarasų. Na ir šios kelionės metu jau pasiekėme ir Lietuvos pasienį su Baltarusija, ties Tilžė, ties Drūkšių ežeru. Na ir po to aplankėme Visaginą, apžiūrėjome trumpai Ignalinos atominę elektrinę, na ir vėl grįžome į, kaip matome, į Zarasus. Na ir tikimės, kad kitą sezoną, kitais metais pratęsime kelionės aplink Lietuvą, ir dar mūsų laukia nemažas maršrutas, gana ilgas maršrutas, iki pat Baltijos jūros, pasienių su Baltarusija, Lenkija ir Rusija, taip pat pasiekti iš kitos pusės Baltijos jūrą. Toks yra planas. Na, grįžtame jau iki Šiaulių, privažiuojame Uteną, šiuo
metu važiuojame Utenos miesto centro link. Na, tai viena seniausių Lietuvos gyvenviečių. Pagal legendinę Lietuvos metraščio versiją Utenos miestą įkūrė Lietuvos kunigaikštis Utenis, kurio vardu miestas ir yra pavadintas. Na, iš tiesų įspūdingas miestas, tačiau be abejo jame yra ne kartą buvota ir lankytas įvairiais tikslais, tačiau išsamei miestas nėra apžiūrėtas. Na, tikimės, kad ateityje bus galimybė taip pat miestą apžiūrėti kur kas išsamiau. Saulei dar nenusileidus pasiekėme ir kitą šiaurės rytų Lietuvos miestą, Anykščius. Būtent miestas, kuris yra įsikūręs prie Šventosios ir Anykštos upių santakos. Na, tai yra įdomus istorinis miestas, kurortinis, turistinis miestas, kurį taip pat ne kartą lankėme, tačiau detaliai taip pat planuojame apžiūrėti ateityje. Panevėžį pasiekėme Saulei dar nenusileidus. Taip pat važiuojame pro šį miestą, na, o pravažiavę Panevėžį jau stebime iš tiesų nuostabų saulėlydį. Rudenišką rugsėjo paskutiniosios dienos saulėlydį. Galima drąsiai sakyti, kad šis maršrutas puikus pasirinkimas pažintiniai kelioniai. Taigi, iki kitų kartų.